Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Rugpjūčio 17 dienos trečiadienio laidoje. Jau 100 dienų Kėdainių miesto seniūnijai vadovauja Valentinas Tamulis. Šiais metais Kėdainių miesto stadiono rekonstrukcijai bus skirta 252 tūkstančiai eurų. Specialistai patarė jau dabar pradėti ruoštis rugsėjo 1-ajai. Prieš 100 dienų laimėjęs konkursą Kėdainių miesto seniūnu tapo Valentinas Tamulis, anksčiau vadovavęs Pelėdnagių seniūnijai. Pavyko tai, ką turbūt buvo nusiteikęs, ką padaryti per tiek dienų. Aišku, 100 dienų tai yra trumpas laiko tarpas. Tačiau iš tikrųjų, vat, ir papuoliau į tokią situaciją, kad miesto šventė buvo man pirma, sakykime, mažas tas tarpas iki pasiruošimo jai buvo. Bet tai vis tiek užsibrėžė, buvom Basanavičios gatvėje tos suliukus pakeisti. Tai šiandien dienai iš visos Basanavičios gatvės yra tik tai suliukai nepakeisti ties vilainiais. Aišku, ten reikia ir pačias suolų atramas jau tenai pakeitę yra rimčiau, bet irgi tai dienų klausimas ir tą dalyką padarysim. Šiukšliadėžių pakeitimai, tai ir senamiesti, ir pačioj Basanavičiaus gatvė. Tai buvo tokie tikslai, kurie šiandienai, nu, jie yra pasiekti, tie darbai yra padaryti, tai ir džiugina tai. Šiandieną iš tikrųjų juk netenkina ir miestiečių, manau, gatvių valymo kokybė, takų valymo kokybė. Netenkina taip, kaip atliekų tvarkymas, kokius vaizdus matome prie konteinerių. Aišku, nesakau, kad tai vien tik tai įmonės yra bėdos. Aišku, labai norėtųsi, kad gyventojai būtų tvarkingesni iš tikrųjų ir nemestų viską, kaip pasakyti. Lengviausiu būdu, net atsikračiau šiukšlių, lengviausiu būdu. Jeigu žalius atliekos nunešiau prie konteinerių, numečiau. Jeigu man reikia seną lovą ar seną sofą, kokią atsikratyti ar fotelį, irgi nunešiau į tą patį. Dar kažkas taip pagerėjo kokį medį ar krūmą, nunešė šakas į tą pačią krūvą. Ir va šitaip mes, kaip čia reiktų galbūt pasakyti, ką būtėse norime, kad miestas būtų gražus, bet iš tikrųjų tai patys jį ir apdergėme. Kas nudžiugino? Nudžiugino, sakyčiau, tai, kad kam buvau nusiteikęs ir, aišku, smagu buvo, kad ir iš savivaldybės vadovų, ypatingai merų palaikymas buvo tose vietose, kad ir va, tas paties, to paties parko tvarkymas, kur, kaip pasakyti, va, seniūnėje prisimėm specialiai, ten to žmonės irgi atitinkamą dėmesį ten kreipėm, na, ir vaizdas gavosi, tai jisai, kaip pasakyti, iš tikrųjų jisai džiugina. Šiandien dieną džiugina ir tai, kad sugebėjome atgimimo žolyną pakeisti iš esmės, taip kaip jau jisai va, įgavė, sakyčiau, jau šiandien dienai vaizdą. Šiandien dienai, ko gero, baigsime išvežti nugenėtas šakas. Aišku, ir esam tų mažų tokių vietų pagenėję, kur irgi, nu, savotiškai tas vaizdas gaunasi jau toje vietoje gražu. O tai Gegučių gatvės, Lauko gatvės ant kryžėlį, kur, kaip pasakyti, mašinos važiuoja, tačiau apaugę šakos iki žemės praktiškai viskas, jas nugenėjus iš karto, matosi visai, nu, kitas vaizdas. Ir ta vieta yra tam pagražesnė, kad ir Kanapinsko, Lauko gatvės, taip pat, vat, penktadienį pavyko irgi apgenėti, nu, šiandien važiuoju, sako, nu, net smagu iš tikrųjų pro tą vietą pravažiuoti. Seniūnas sakė, kad norint sutvarkyti miestą, reikia dirbti visoms tarnyboms ir gyventojams drauge. Vien seniūnijos darbuotojų neužteks. Kiekvienas turime būti miesto šeimininkas. Pasirūpinti ne tik savo namais, bet ir kiemu, pasižiūrėti, kas už tvoros. Yra miesto parke dar yra darbų, kurie yra netlikti. Nėra iki galo šiandien dienai šakos išvežtos. Per visą tą laiką tvarkome kelmus senus miesto parke. Labai mum trukdo šiemet orai. Vat ir šiandien dieną mes į parką iš tikrųjų su traktoriais negalime įvažiuoti vien dėl to, kad nenorime sudarkyti ten tų žalių plotų, išvežinėdami tos kelmus ir nori, nenori. Gal tiem gyventojim, kurie lankosi parke ir atrodo, kad vat, ten negražiai dabar ten tie kelmai iškasti, numesti, bet neišvežti. O jie neišvežti vien tik dėl to, kad nesinori dar blogiau padaryti. Nu, reikia sulaukti to geresnio oro. Šiandien dirba traktoriai ten, kur galime kokius darbus padaryti. Vat būtent šakas vežame iš kitų vietų, tarp kitako miesto parką pagenėjame ir nuo įvažiavimo į seną. Nu, ne į seną, bet šiuo metu veikinti ledų fabriką. Tai vat nuo tenai, nuo tokios vietos mes galim nuvežinėti šakas su traktoriais, nepadarydami žalos tam pačiam parkui. Na, norisi, kaip pasakyti, nenuleist ruošiuosi rankų ir toliau, kad specializuotas transportas kokybiškiau atliktų savo pareigą.
Na, vat, Vytauto parke, čia valė tos takus, bet aišku, dar reikės patikrinti, ar iš tikrųjų jie iki galo tenai padaryti. Na, yra dar to vietų tokių tvarkyti, nu, iš tikrųjų, darbų yra daug ir kad ir tie plotai, vat, kuriuos pradėjau, kai tik tai dirb, kad Respublikos gatvė šone, link Norfos, jau ten Janušavos kaimas, bet galiu pasakyti, kad 75 buvo išsiųsti raginimai, kad susitvarkytų iki Liepos pirmos dienos. Tai po to, kai darėm Liepos viduryje patikrinimą, tai 46 sklypai buvo rasti visiškai nepradėti tvarkyti. Iš tų 46 sklypų yra 18 ne mūsų rajono gyventojų, kurie gyvena Vilniuje, Klaipėdoje, Šiauliuose. Aišku, yra adresai, jiems ir išsiųsti tie raginimai. Na, man keista iš tikrųjų, kad tie žmonės nelinkia susitvarkyti jiems priklausančių žemės sklypų. Šiandien dienai, vietoj to, kad jie mokėtų 0,3% žemės mokestį, jie visi yra perduoti mokesčių inspekcijai ir jie mokės 4% žemės mokestį. Tai 13 kartų yra didesnė žemės mokestis. Tai man keista, kai, nu, kaip žmonės sako, kad sunku yra gyventi, kai va šitaip iš tikrųjų yra, nu, nežinau, kaip čia pasakyti, negana to, jie visi yra perduoti viešosios tvarkos skyriui, kuris yra įsteigtas savivaldybėje. Jiem taip pat bus surašyti protokolai ir jie bus baudžiami dar ir administracinė tvarka. 2004 metais pradėti stadiono rekonstrukcijos darbai turi būti užbaigti iki 2018 metų. Pernai pasirašytos rangos darbų sutarties su uždara akcinė bendrovė Verslo Bitė vertė 1,591,000 eurų, o už šiems metams skirtus 252 000 eurų bus pradėta stadiono aptarnavimo buitinio pastato statyba, įrengti pamatai ir gelžbetoninė siena, taip pat paklota apie 1300 kvadratinių metrų pėsčiųjų takų. Dabar šiuo metu yra atliekami darbai pėsčiųjų tako tiesimo. Ir atliekame, kaip ir čia matom, tai planuojame nutiesti nuo 120 iki 130 kvadratų pėsčiųjų tako. Na, čia pėsčiųjų takas pagal viską turėtų būti ir lauko treniruokliai. Praeitą sezoną, kaip matome, pastatyti yra apšvietimo stulpai, patiesti kabeliai, padaryti bordiūrai, aiškiasi, irgi preliminariai yra apie 69 000 eurų jau praeitais metais įsisavinta. Na, tikimės, kad ko gero šiais metais, kitais metais jau turėtume kaip ir viską užbaigti, ko gero. Namukas, reiškia, treneriam padarytas susijęs visai administracijai, tie, kurio futbolą kuruos, reiškia, sėdės pačiam stadione ir, na, bus ir treniruoklių salytė įrengta futbolistom ir futbolistai turės savo gražų kampą, kaip sakau. Jau šiemet yra numatyta, tai planuojama šiemet jau jos pradėti ir ko gero, jeigu viskas leis oras, leis visos sąlygos, viskas į priekį, tai manyčiau, turėtų pasistumėti gerokai šiais metais. Dar yra nenumatytų darbų, na, tai korekcijos, pakoreguoti reikia, kaip tą pačią ir kaip ir minėjom, drenažo sistemą, laistymą truputį, kad reiškia, galima būtų atvėsinti vaikus, kadangi yra karšta, paleisti pilnai, tai va, šitie visi darbai dar laukia ateityje. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius teigė, kad projektas Kėdainių miesto stadiono rekonstravimas užsitęsė dėl nepakankamo valstybės finansavimo bei rangovų nenoro tinkamai išpildyti techniniame projekte numatytus reikalavimus. Uždaroji akcinė bendrovė Verslo Bitė buvo atsisakiusi išlieti kokybišką aikštelę su dviguba asfalto danga. Tačiau šiemet išsiaiškinus šiuos nesutarimus darbai tęsiami. Čia iš tiesų ir dar vienas mūsų objektas toks amžinoji statyba, kaip aš vadinu. Aš jau klausiau specialistų, tiksliai nieks negali pasakyti apie 12 metų, kada prasidėjo rekonstrukcija mūsų stadiono. Ir toliau jinai tęsiasi. Turėjom tikrai didelių problemų su rangovais Verslo Bitėm. Pernai metais jie nesugebėjo įsisavinti visų investuojamų pinigėlių, teko kreiptis į mūsų sporto departamentą, kad juos perkeltų kitiem metam. Tai šiemet 250 000 eurų numatyta yra, lapkričio vidurys terminas, kada turėtų, reiškia, baigti šių metų darbus. Pajudėjo darbai, matau, tai čia tikrai mums džiugu, nes irgi vėl pusę vasaros praėjo, buvo viskas sustoja, buvo ginčiai su rangovais dėl projektavimo darbų ir taip toliau. Tikiu, kad mes sugebėsim suinvestuoti pinigėlius numatytus 250 000 ir judėsim toliau, dar darbų tikrai daug ir aplinkos tvarkymas, dar centrinės tribūnos pastatymas, kuris užims ir daug laiko ir reikalaus daug pinigų, bet nu, po truputį judam į priekį. Vasara visai nesinori galvoti apie rudenį ir jo rūpesčius, ypatingai jei laukia pokyčiai kasdienėme gyvenime, pradžia mokykloje ar darželyje.
Tėveliams tenka ne tik paruošti vaiką emociškai, bet ir išmokyti prisitaikyti prie naujos dienotvarkės. Pagrindiniai dalykai, dėl kurių nerimaujama, ar vaikas nepradės nuolat sirgti, ar sugebės būti be tėvų. Tai pirmiausia, toks būtų kaip psichologinis paruošimas, kad vaikutis žinotų, kur čia jo bus ta ugdymo įstaiga, kur tas jo darželis vadinamas bus. Reikėtų ateiti į vidų, pasižiūrėti, kaip atrodo ta grupė, kaip atrodo visa aplinka, kiek ten yra žaislų, kokių priemonių. Ir labai svarbu tėveliam atkreipti dėmesį, kad jau prieš kokias 2-3 savaites reikėtų laikytis ir tokio pat režimo dienos. Vaikas turėtų būti keliamas laiku, kad galėtų suspėti atvesti, kad jis būtų galima suspėti atvesti iki mokyklinę ugdymo įstaigą. Taip pat reikėtų drabužėlius irgi parinkti tinkamus vaikam. Labai svarbu avalynė. Drabužėlį turėtų būti natūralių pluoštų. Aprengti vaiką reikėtų taip, kad galima jį būti nurengti. Pavyzdžiui, aprengia marškinėliais, mėgstinuką ar liemenę, kad jeigu vaikai ten ar jie žaidžia ir temperatūra būna jau šiltesnė, tada vaikus galima būtų nurengti. Tai šitas labai irgi yra svarbus dalykas. Taip pat batukai turėtų būti irgi tinkami vaikų amžiai. Vaikai batai turėtų būti labai geriausia, kad jie būtų odiniai ir labai svarbu, kad ir batukų vidus būtų 50% sudarytų natūralios medžiagos, pakulnėlė turėtų būti ir tikrai, kad tie batai vaikam nespaustų, atitiktų pėdutės dydį. Kitas dalykas labai yra svarbu, kad vaikas jaustųsi saugus darželį, tai galima tėvelį, mamai ten atėti pradžiai, kada vaikas eina iki mokyklinio ugdymo įstaigą, palikti jį trumpesniam laikui, kad vaikas adaptuostųsi, priprastų, pamatytų, kiek čia yra draugų, kokios yra auklėtojas, priprastų prie tos tvarkos, tai tada vaikas nereiks, nebus tiek ašarų, verkimo ir jie greičiau pripras, nes kartais tėvelį sako, vaikas susirga labai greitai, tik nuvedėmi darželį, tai daugiausia tie susirgimai ir atsiranda dėl to, kad vaikas neparuštas, neturi dar to adaptacinio laikotarpio ir jisai reiškia dėl to, kad pergyvina jam stresas ir tas stresas kaip tik mažina imunitetą ir vaikučiai daug greičiau susirga. Nerimauja ir būsimų pirmokėlių tėveliai. Tai ką daryti, kad tėvams ir vaikams žingsnis į mokyklą nebūtų toks sudėtingas? Vienas svarbiausių pirkinių pirmokėliui – kuprinė. Ji turi būti ne tik graži, bet ir patogi. Labai svarbu, kad kuprinė irgi atitiktų visus higienos normų reikalavimus, sveikatos saugos reikalavimus. Tai svarbiausia, kad mes nepirktum kuprinę, kuri tikrai atitinka tuos reikalavimus. Tai pirmiausia, kuprinės svoris. Jau tuščia kuprinė turėtų sverti 700 iki 1000 gramų, iki kilogramų. Svoris kuprinės su visais daiktais turėtų būti nedidesnis 10% vaikučio kūno svorio. Tai jeigu vaikas ten sveria 25 kilogramus, tai kuprinė turėtų su daiktais sverti nedaugiau 2,5 kilogramų. Kodėl tai yra labai svarbu? Todėl, kad mažų vaikučių dar yra susiformavę raumenys, stuburas taip pat gali greitai pakrypti vieną ar kitą pusę. Tai šita kuprinė tikrai turi saugot nuo šitų visų grėsmių, kurios gali vaiką ištikti. Tai kuprinė turėtų būti plačiais diržais, paminkštintais diržais, reguliuojamais, kad galima nustatyti diržų ilgį, pritaikyti prie vaiko kūno, prie nugaros. Turėtų būti kelių skyrių kuprinė ir visi sunkiausi daiktai turėtų būti sudėti prie į nugarinę pusę, todėl kad jie nekristų, nesviruotų ir vaiko tas kuprinės svoris nepakryptų į vieną ar į kitą pusę. Rugpjūčio 20 ir 21 dienomis festivalis Broma Jazz kviečia iškylauti. Rugpjūčio 20 dieną šeštadienį 15 valandą Mikalojaus Daukšos bibliotekos kiemelyje festivalis prasidės Kauno Big Bendo ir šių metų Birštono džiazo festivalio numylėtinio Jėvaro Jasinskio su grupe Reinlės programa. Apie kitą iškilo svečią galima parašyti monografiją arba apibūdinti tokiais epitetais kaip Lietuvos džiazo akademikas virtuozas mokytojas. Tai kelis metus lauktas svečias Kėdainiuose nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas saksofonininkas Petras Vyšniauskas. Jam taip pat akomponuos Kauno Big Bendas.
Šių dviejų džiazo veteranų pokalbis vyks 17 val. Bibliotekoje. Broma Jazz išlaikys dar vieną tradiciją – improvizacijų sesiją restorane viešbutyje Grėjaus namas. Iš šį improvizuotą nuotykį palydės The Prof Trio, kuriame groja kėdainietis Paulius Vaicekauskas. Sekmadienį rugpjūčio 21 dieną iškyla kraustysis į daugiakultūrį centrą. Į Kėdainius grįžta Broma Jazz bičiulis pianistas, 15 metų gyvenantis ir kuriantis Dubline, Gediminas Karkauskas. Melomanams jis pažįstamas iš savo trio su Gražina Pukaitė. Jie pasirodė festivalyje prieš 2 metus. Sekmadienį 13 val. Gediminas pasirodys kitokiame amplua – solo. Rugpjūčio 23-ąją Europos dieną stalinizmo ir nacizmo aukoms atminti ir Baltijos kelio dieną Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje 18 val. Mišių auka už tėvynės laisvę ir kovotojus. Gėlių išnešimas rezidentams prie paminklinio akmens Kongalio gatvėje. Nuo švento Juozapo bažnyčios aikštelės 18:30 išvykimas prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Ukmergės rajone. Rugsėjo 16 dieną Ramybės skvere 18 val. Akcija Visa Lietuva šoka. Rugsėjo 19 dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Komedija Striptizo ereliai. Bilieto kaina 9, 12 ir 15 eurų. Bilietų Kėdainių kultūros centro kasoje galėsite įsigyti nuo rugsėjo 5 dienos. Kasos telefonas 8347-529-78. Kėdainių švento Juozapo bažnyčios informacija. Rugpjūčio 21 dieną 12 val. Surviliškio bažnyčioje šventojo Roko atlaidai. Rugpjūčio 23-ąją 18 val. Minint Juodojo Kaspino dieną, melsimės už tėvynės laisvę ir kovotojus. Po šventųjų mišių trumpas tremtinių choro koncertas. Po renginio autobusas norinčius veš į Baltijos kelią prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus. Rugpjūčio 28-ąją 10 val. Šventos mišios bus aukojamos už mokslo metus pradėsiančius mokytojus, mokinius ir jų tėvelius. Rugpjūčio 28 dieną 13:30 apytalaukyje vyks Šventojo apaštalo Baltramiejaus atlaidai. Renginiai daugiakultūrėme centre. Veikia Liucijos Šepkutės Banaitinės iš Kauno tekstilės darbų paroda Margas gyvenimo rūbas. Paroda vyks iki rugpjūčio 29 dienos. Rugpjūčio 21 dieną 13 val. Sekmadienį Broma Jazz koncertas. Gedimino Karkausko solo fortepijonas. Koncertas nemokamas. Maloniai kviečiame ateiti pasiklausyti. Geriausi visų laikų hitai gyvai. Ryškiausias deimantas britų muzikos karūnoje, melodingojo roko ambasadoriai Smokey. Gruodžio 3 dieną Kėdainių arenoje. Bilietus platina Ticketmarket ir PayPal skyriai visoje Lietuvoje.